Ramoškaitė ir Karolis Ramoška. Jie šoka ir dainuoja Pieno Lazerių ir Lino Adomaičio dainą Aš tavo kūnas. Tatuiruosiu tavo vardą Paimk į kardą, lūkis man galvą Aš jūra ošiu tau mišku per kaklo skylę Mane kaip kreklę, padėk į vietą Padėk mane ten, kur geranijos nežydy Padėk ant žemės, aš ropusiu peščias Aš būsiu tavo pumpuras mažytis Ir jeigu reiks, aš dėl tavęs pabūsiu neščias Aš tavo kūnas Mano siena, kartu mes viskas, niekas po vieną Aš tavo kūnas, tu mano siena Kartu mes viskas, niekas po vieną Sėsiu ir būtiniu prietaisu Aš būsiu tuo kirviu, kuriuo kapoji mėsą tu Aš tau gražias dainas dainuosiu atsistojas Jei nepatogu, nupjauk man kojas Aš tavo kūnas, tu mano siena Kartu mes viskas, niekas po dieną Aš tavo kūnas, tu mano siena Kartu mes viskas Niekas po vieną Aš tavo kūnas Tu mano siena Kartu mes viskas Niekas po vieną Aš tavo kūnas Tu mano siena Kartu mes viskas Niekas po vieną Renginio organizatoriai Agnė Armoškaitė ir Karolis Ramoška. Dar vienas įdomus kūrinys šį vakarą žvaigždžių duetuose šokių vakarą ir kaip jį vertins, mes laukiame mūsų kompetentingos komisijos. Pirmiausiai kalbiname Kristiną Kazlauskaitę. O dabar 9. 9 balai iš Kristinos Kazlauskaitės. Na, aršus debatai dabar vyksta tarp dviejų profesorių, tarp komisijos pirmininko ir profesoriaus Donato Katkaus. Tai gal pirmiausiai aš tada pakalbinsiu profesorių Donatą Katkų. Aš atvirai pasakysiu, aš rašysiu su tokiu priedu dideliu 9. 9 balai iš Donato Katkaus. Pone pirmininke, kaip jūs vertinsite šį pasirodymą? Vėlgi, jūs nesate pantomimos meistrai ar šokėjai, ko gero, ir žinoma, tai buvo tiesiog siekiamybė, ką jūs tikrai labai, labai gerai padarėte. Už tą labai gerą darimą aš jūs vertinu labai gerai 9. 9 balai iš mūsų komisijos pirmininko. Dabar kreipiamės į Povilą Vanagą, kuris turbūt lėles mato tik su pačiūžu. Tenka būti tokiu ir išvertintu, ir šį kartą man tenka parašyti 8. Štai taip, tokie mūsų komisijos vertinimai. Daina ir šokis mūsų komisijos nesužavėjo. Ką jau ką, bet mes tikrai žinome, kad lenktynininkui dainuoti prieš visą Lietuvą yra be galo didelis išbandymas. Ir čia greičiausiai adrenalino yra kur kas daugiau negu lenktynių trasoje. Tačiau Arūnai, mielas Arūnai, mums to tikrai negana, nes šį vakarą reikės ne tik dainuoti, bet ir šokti. Laikykis, mes su tavim. Thank you.
matytas, europietiškai gražus. Pasakykite čikita, ar atvažiuosite pas mus. Nebijokit, ne čečėnas, ne gruzinas aš esu. Meksikietis, ne čikitas, nors iš gimio panašus. Aš turiu prabangę vilą, tu karolius gintarų. Mano čili ir tekila, tavo skonis svedarų. Kol tekės jo grandės upė, tu gimdysi lietuvius. Jei dukra bus Gvadelupė, tai sūnus Juanas bus. Šoksiu aš taip, kaip moku. Lūpos, tas kalba lūpos, čia pas geriausias lūpas, tajojančių širdžių. Čia naktį nuobodžiausiu ir saugus nusirausiu, šėliosiu nurdainuosiu, čia iki paryčių. Šok, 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 balevo, nors iki ryto, šok, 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 balevo, ir nieko kito, šok, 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 balevo, gyvenimas į darbą. Šok, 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 balevo, nors iki ryto, šok, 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 balevo, kelio, man jau yra iki kelių, sudėta rikultelį, paliuska šimtasi. Vis tiek tu vėvaišinsi, vis tiek neprisimysi, galbūt susipažinsi, su vienišo širdim. Šok, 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 balevo, visi kirita, šok, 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 balevo, ir nieko kito, šok, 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 balevo. Šok, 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 balevo, visi kirita, šok, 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 balevo, ir nieko kito, šok, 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 balevo. Gyvas, Arūnai, gyvas, gyvas. Ai, jūs pas... Taip, malonu. Arūnas Trumskis ir Renata pasikeitusi į keistąją pusę. Profesorius sakė šiandieną nerėkauti. Ir užau 9. 9 balų iš mūsų komisijos pirmininko. Nelengvai, bet parašėte. Profesoriau Donatai. Aš taip žiūrėjau, klausykit. Aš rašau 8. 8 balų. Tai dabar prašome Povilo Vanago įvertinti šį pasirodymą. Statau 9. 9 balai. Prašau 9. Gerai, kad parašėt. Ačiū, kad parašė 9. Kristina, jau dabar tai jau leidau jums šiek tiek palūkėti. Ir dabar jūs kalbėsit paskutinę. Dabar jūsų žodis yra lemiamas. Ačiū, Rolandai. Man žiauriai nepatiko numeris. Nu, nepatiko man tas numeris, atleiskit jūs, man jisai nepatiko. Aš 7 rašau. 7 balai. Griežti mūsų komisijos vertinimai. Šį vakarą skamba iš mūsų komisijos narių lūpų.